Tai kasgi yra lietuviško ir kieto tau? Lietuvoje apskritai yra gyventi gerai, pykstantų, kurie išvažiuoja ir sako Lietuvoje, liūdni žmonės, netemperamentingi. Čia tas blogai, Lietuvoje yra gerai, cepelinai, dainos, krepšinis, viskas, ką išvardu, mūsų vieni ir mes esam stiprus. Taip pat pas mus Lietuvoje dar vystos tobulėja, auga šokio lygis ir vertina jau ir tarptautiniai konkursai. Visi pastebi, kad lietuviai taip pat ne tik dainų šalis, bet ir šokio šalis. Tautiniai šokiai, daug kas sako, nelabai įdomus, galbūt netokie temperamentingi, bet tiesiog reikia juos pažiūrėti, įsijausti, įsigyventi juos. Ir tada visi suvoks, kad tai yra nerealų šokio. Daugybė technikos, daugybė subtilybių, daugybė įvairių nuotaikų, daugybė įvairių charakterių. Lietuva gerai.